Nesvarbu, ką naktį kramsnoji, jeigu teisingai rušiuoji. Traškučių pakelius, kombinuotas pakuotes, mes į geltoną plastiko konteinerį. Žalesis taškas. Sveiki, aš Rugilė, o čia Išpakuota, laida apie tvarų gyvenimo būdą ir ekologiją kasdien. Šiandien sveikinuosi su jumis iš unikalios erdvės Vilniaus taksi parko, kur po 4 metų pertraukos į Lietuvą sugrįžo autorių Vaivos Grainytės, Linos Lapelytės ir Rugilės Barzdžiukaitės kūrinys opera Saulė ir jūra. Klimato kaitą nagrinėjanti opera abejingų nepaliko visame pasaulyje, o 2019 metais Venecijos bienalėje pelnė auksinio liūto apdovanojimą. Šiandien susitinku pasikalbėti su operos libreto autore Vaiva Grainytė apie Saulę ir jūrą, klimato kaitą ir aplinkosaugos temą meno scenoje. Sveiki, Vaiva. Sveiki, Rugilė. Labai malonu, kad sutikote su manimi pasikalbėti iš tiesų ypatingoje erdvėje, tai Saulė ir jūra pasirodymo tokia scenoje. Pokalbį aš dažniausiai mėgstu pradėti su savo pašnekovais, išgirdama jų motivaciją iš viso domėtis aplinkosaugą, klimato kaita, gamtos tema. Viename interviu esate minėjusi, kad nuo vaikystės pradėjote rašti poeziją apie gamtos reiškinius. Tai kaip ta gamtos tema atsirado jūsų kūryboje? Klimato krizės tema ir aplinkosauga atvedė pats kūrinys Saulė ir jūra, kai su kolegėmis Lina Lapelytė ir Rugilė Barzdžiukaitė ėmėme plėtoti savo antrojo kūrinio idėją, bet turbūt apie tai pakalbėsime vėlesnėse klausimuose, bet kalbant apie pačios santykį su aplinkosaugos tema, gal sakyčiau pačia gamta, kuri man yra čia gal naiviai skambės artima, nuo pat vaikystės, kur žinoma, būdamas vaikas negalvojau apie aplinkosaugą, bet būtent santykis su gyvūnais, gamta man buvo kaip tam tikra užuovėja, galbūt galimybė būti savimi, susisiekti su savo savastimi ir daug turėjo įtakos vasaros praleistos pas giminaičius, kur lesindavau vištas, arba vartydavau šieną, arba stepėdavau visus saulėtekius ir saulėlydžius. Ir taip pat augdama mieste, nes šiaip pat esu miesto žmogus, turėjau balkone tokią kaip insektariumą, stebėdavau amarus, krūsdėlės, boružę, tai jų dinamika, visa ta mikro, žinot, ten piemens ir karvės tas atitikmuo tarp skruzdėlių ir boružių ir vilko. Taip pat tarakonus auginau, temdavausi benamės kates, arba santaupas išleisdavau knygoms apie biologiją, žmogaus kūną, apie vabzdžius. Tai toks buvo natūralus domėjimasis. Susitapatinus to, ką pasakot, nes aš irgi vaikystėje balkone boružėlį augindavau. Ir pripiliau ją į dėžutę vandens ir tas vanduo kažkaip nubėgo ir boružėlė nuskendo. Ir buvo mano pirma pamoka, kad boružėlės galbūt ne visada plaukti moka. Taip, taip. Tai aš labai suprantu tą tokį norą tyrinėti gamtą ir ją patirti nuo vaikystės. Ir tai, kaip sakote, kad vasaros praleistos gamtoje su giminaičiais, tai tiek man, tiek mano dažnai pašnekovams, kai kalbu, jie būna galbūt aktyvistai, galbūt net aplinkosaugos politika užsiema. Ir dažnai sako, kad būtent tas galimybė vaikystėje praleisti laiką gamtoje būna na, didžiausias įkvėpimas po to kurti ar užsimti aktyvizmu aplinkosaugos. Tai labai įdomu tas na, gamtos reikšmė mažam vaikui iš tiesų. Čia turbūt stipriausiai ta klimato kitos tema jau ir išryškėjo jūsų kūryboje. Man pasirodė kiek ironiška, kad jis sėkmės sulaukė Venecijos bienalėje. Venecija, sakoma, galbūt tik amžiaus pabaigos gali ir nuskęsti. Tai tokia iš tiesų įdomi vieta šitam kūriniui sulaukti sėkmės. Tas jūros lygio kilimas ir tas skendimo motyvas kartu su Saulė ir jūra pasirodymu. Įdomu, kodėl būtent klimato kaitos temą pasirinkote, kodėl vat, būtent jie? Venecijos gal ir dar greičiau nebeliks. Labai toks įdomus sutapimas, kad kai uždarėme paviljoną spalio pabaigoje, kitą savaitę Venecijoje pakilo vanduo ir buvo tas garsusis potvinis ir mūsų dainininkai italai siūsdavo video, kaip jų
iš namų, kaip jie semia vandenį. Tai buvo šiurpu suvokti, kad tai iš tikrųjų, tarsi visi žinome, kad Venecija yra toks kaip žmogaus bandymas, irgi tam tikras egocentriškumas, pažaboti stichijas ir tokia manifestacija viso to architektūrinio šedevro ir kaip supranti, kad, kad realiai ta katastrofa yra čia pat, toks įvyksta persmelkimas. Tai kalbant apie pačią temą, kai su kūrinio bendraautoriomis pradėjome plėtoti antrąjį darbą, pirminė idėja buvo pats vaizdinys, kad matom poilsiautojus, gulinčius ant smėlio, bet stebimus iš viršaus, lyg jie būtų tie tarakonai, kuriuos auginau vaikystėje, lyg jie būtų kita gyvybės rūšis. Tai turėdamos omenyje tą vaizdinį, galbūt 4 metus diskutavome tarpusavį ir galvodavom, kad na gerai, štai jau yra formatas, puiku, reikės architektūrinės erdvės, čia rasim vasarotojus, bet gerai, apie ką jie dainuotų, kokia viso to esmė. Ir natūraliai, taip diskutuojant tarpusavyje, priartėjome prie klimato kaitos temos, tiesiog matydamos, įsivaizduodamos tos apsinuoginusius kūnus, galvodamos apie jų mirtingumą, apie žemės kūno irgi laikinumą. Ir kai supratome, kad čia va, turbūt yra tas bingo, dėmuo. Aha, momentas, kaip taip, sakau. Išsigandome, nes galvom, kad ekologija toks labai kaip ir labai svarbi tema, bet tokia svarbi ir tokia didelė, kad galima joje pasiklysti ir kaip surasti tą teisinga, ar tai neteisinga, bet jautrią tonaciją, kad tai kalbėti negazdinančiai, nemokinti žiūrovų, kad elgtųsi vienai par kitaip, ir, bet ir nebūt pernelyg, taip, nekurti jo kažkokios komedijos, ar tai tragedijos. Ir taip galvojant apie, kaip apie tai būtų galima kalbėti, irgi natūraliai atėjo atsakymas, nes jeigu tai yra žmonės, paprasti vasarotojai, tai jie turėtų kalbėti kažkokias pasakot istorijas, ar tai dainuoti dainas, kaip ir suprantama kasdienybė, kasdienė kalba ir kad klimato kaitos ar tai ekologijos tema galėtų reikštis per mikro istorijas, per istorijas papasakotas pirmuoju asmeniu. Nes aš nežinau kaip jum, bet tarkim mane tikrai labiausiai veikia būtent asmeninės patirtis. Ir taip, veikia ta vizualinė informacija iš, ten, tarkim, matant šalis nusiauptas gaisrų, ten kokia ar ne, Kalifornija, arba Sibiro miškus, bet žiūrint per ilgai, vis tiek išjungi tą informaciją ir toliau gyveni savo gyvenimą, nes turbūt taip jau yra tas išlikimo instinktas, arba tiesiog smegenys negali nuolat girdėti gazdinamosios retorikos. Atbunka, man atrodo, žmogus. Taip. Netgi teko ir su kolegomis kalbėti apie tai, kad yra žmonių, kurie, jeigu jie nori domėtis aplinkosaugą, sako, aš kas kažkiek laiko turiu pasižiūrėti kažkokį tai filmą sukrečiantį, nes sako, aš pamirštu po kiek laiko. Atrodo, smegenys panaikina, kaip ir ta Algoro nepatogi tiesa, tas filmas, kuris daug labai žmonių pradeda domėtis aplinkosaugą, būtent tą filmą pamatė ir sako, aš turiu visi jį žiūrėti ir žiūrėti, nes kažkaip smegenys atbunka, arba tas, kad daug aktyvistų renkasi neberodyti žiaurių vaizdų iš skerdyklų ar panašiai, nes supranta, kad to žmogus reakcija tokia kartais atmestina pasidaro. Ir aš kaip tik norėjau apie tai pakalbėti, nes skaičiau recenzijas būtent Saulė ir jūra ir daug kur minima, kad šitam kūrinyje apie klimato kaitą kalbama be alermizmo, be dramatizmo, kad prieinama taip švelniai prie žmogus pakalbėti su apie klimato kaitą. Ir man labai įdomu, kodėl reikia to švelnumo, kodėl mes kažkaip kartais kalbėdami apie klimato krizę, nujaučiame, kad žmonės atmetimo reakciją turi, jie ginasi, jie puola, na, kažkaip sakyti, kad čia ne aš, čia kažkas kitas kaltas. Kodėl mums reikia to tokio švelnaus tono, kaip aš sakau, jūs taip su opera netgi prieinate, kad pasikalbėti su tuo klausytoju šitą temą. Kodėl mes tokie jautrus tai temai? Tai gal nebūtinai reikia to švelnaus tono, man atrodo, įvairūs tonai, kuo jie įvairesni, tuo geriau ir kiekvienas gal atranda
tą tonaciją, kuri rezonuoja su juo pačiu, ar tai jie pačia. Bet kaip minėjau, saulėje ir jūroje, kadangi buvo nuspręsta kalbėti per asmeninės mikro istorijas, jos yra tokios kaip fragmentiški debesis, minčių, srautai, tai be abejo, tai nėra kažkokie dideli diskursai. Ir tas švelnumas nėra plokščias, jeigu jūs klausytumėtės turinio, tai būtų galima pajausti ir tą grėsmės nuojautą, bet jinai labai tokiais subtiliais niuansais atsiskleidžia ir gal veikia taip emociškai dilgčio. Tai tiesiog tai yra vienas iš būdų ir galbūt ta irgi melancholija, netikėtas rakursas, kai tave neužsipuolama grėsmingais žodžiais, tiesiog paveikumas yra didesnis. Tai nėra paviršutiniškai kažkaip kalbama ta tema ir man labai įspūdį paliko skaitant libreto šitos operos, kad iš tiesų kalbama apie tokias labai kompleksiškas klimato kaitos problemas, minimas ir eutrofikacija, ir koralų nykimas, ir plastiko tarša, ir tokie, na, nes dažnai, kai žmonės pagalvoja apie klimato kaitą, nu, tai okei, okay, šilta, tripsta ledynai, bet čia paimamos tokios netgi ganėtinai sudėtingos temos, kur galbūt nesitikėtume taip tokiam kūriniai išgirsti. Kodėl šitos temos būtent? Nes ar nuo jų labiausiai jums skauda, ar jums atrodo jos aktualiausias, kodėl būtent tai? Na, norėčiau pataisyti, kad librete nėra žodžio plastikas ir buvo vengta bet kokių tiesioginių, tokių raktinių žodžių. Ten, tarkim, yra viena iš poilsiautojų, dainuoja labai tokia, vadinasi grožėjimosi šansonas, tarsi pop daina, kur kalbama apie tai, kaip dainuoja, kaip medūzos šoka porose su smaragdo spalvos maišeliais. Taip. Plastiko nėra, kad tai maišeliai. Ir tada eina priedainis, kad štai tiek spalvų jūroje nėra buvę, spalvų nėra jūroje buvę. Labai toks euforiška daina. Taip. Ir tai čia tokia gaunasi kaip paradoksas. Girdi tą džiugią melodiją ir turinys tarsi gal šiek tiek komiškas, įsivaizduoja tas medūzas. Ir tas jūros spalvingumas kalba apie užterštumą. Tai nėra, kad labiausiai man rūpėjo būtent koralai ar tai eutrofikacija, bet tai yra reiškiniai susiję būtent su jūros vandens stichija, o šiame kūrinyje irgi ta saulė ir jūra yra kaip du pagrindiniai nematomi veikėjai. Tai turbūt dėl to minimi šie dalykai, bet jie irgi ne mokslinė kalba išsakyti, bet poetinė. Kalbant apie veikėjus, saulė ir jūra yra veikėjai, bet yra ir tie veikėjai, kurie atlieka visą šią operą. Ir pabandžiau suprasti, bet galbūt ne iki galo sėkmingai, kodėl buvo pasirinkti būtent šie veikėjai. Ten buvo tokia turtinga moteris lepinanti savo vaiką, darboholikas, įsimylėjėlių pora. Kodėl šiti žmonės? Ar jie atspindi kažkokias tai mūsų savybės, kažkokias tai trūkumus, ar kaip yra? Na, čia reikėtų turbūt daug pasakoti, kaip tie personažai atsirado, bet jeigu trumpai, tai norėjos, kad veikėjai per savo asmeninės istorijas skirtingus rakursus ekologinius perteiktų. Ir tarkim, jūsų paminėta turtinga moteris, kuri gyrėsi aplankytomis jūromis ir kaip gėrė pina koladą, sėdėdama didžiajame barjeriniame rife, tokia tarsi groteskiškas tekstas kalba apie turizmą kaip vieną iš agresyviausių formų, kuris niokoja žemę ir siurbia jos resursus ir jinai galbūt irgi kaip tarsi yra žmonija siurbinti žemę ir lyg tai būtų pina kolada nesibaiginti. Tai kalba apie taip tokį agresorišką vartojimą. Darboholiko personažas tai atsirado iš mano asmeninės patirties. Tuo metu, kai rašiau libretą, buvau nelabai geros emocinės, netgi sakyčiau, psichologinės būsenos, buvau išsekusi, perdegusi, tai
Tai man, bet man atrodo, mes visi galime labiausiai tą patinti su tuo. Taip. Aš kai klausiausi pirmą kartą operos, viena šalia manęs stovėjusi moteris, jinai draugė taip savo konceptą, darboholikas. Lyg labiausiai susitapatina su to personažu. Taip, ir tas nuovargis, jo tas monologas, paskui perauga į chorą, kur kalbama apie žemėje kunkuliuojančią lavą, kuri išsiveržia, kad irgi tas apie nuovargis, kuris negali šiuolaikiniam gyvenime netgi pasakyti, kad tu esi pervargęs, nes etiketas reikalauja būti greitų, sėkmingų. O jūsų paminėta porelė, tai čia irgi yra iš asmeninės patirties, nes esu romantinėme ryšyje su žmogumi, kuris gyvena kitame kontinente, tai toks irgi tarsi būtinis momentas, bet per jį galima irgi kalbėti apie skrydžius, apie tas mylės ir kad to irgi, na, neišvengsi. Vienoje recenzijoje apie jūsų darbą buvo paminėta, kad dažniausiai menas apie klimato kaitą būna prastas. Nežinau, kodėl taip pat galbūt, bet ir man pačiai įsivaizdavimas yra toks šiukšlių maišai ar kažkoks bandymas kalbėti taip primityviai apie klimato kaitą, bet jūsų būtent opera išskiriama toje recenzijoje kaip unikali ir gebanti pakalbėti apie klimato kaitą, na, įdomiai. Tai man įdomu, ar iš viso klimato kaitos tema mene yra populiari, ar ją mėgsta tyrinėti menininkai? Manau, kad tikrai populiari, nes jis yra be galo aktuali ir turbūt ir madinga. Ir dauguma menininkų gal netgi spekuliuoja ją, norėdami pataikyti į tonaciją, į tas taip aktualijas. Ir tarkim, lankantis Venecijos bienalėje, irgi galima buvo pastebėti, kad beveik, ne tai, kad beveik visi, bet daugelis paviljonų reprezentuojančių šalis vienu ar kitu būdu liečia tas ekologijos temas. Ir čia be abejo yra didžiulė įtampa, ar tai nuolatinė įtampa tarp meno kūrėjų ir aktyvistų, nes menininkai į aktyvistus žiūri su šiokia, ne tai kad pašaipa, bet na, laikosi atstumo, kadangi aktyvistam gal jam taip rūpi tos problemos, kad negalvoja apie raišką ar tai estetinę pusę, o aktyvistam atrodo, kad menininkam iš tikrųjų nerūpi tos temos, tik tai rūpi kaip čia populiarumo sulaukti. Tai kalbant apie Saulę ir jūrą, mes nesame aktyvistės, mes kaip supratome, kad atsidūrėme šioje temoje, labiausiai rūpėjo surasti įtaigę formą viso kūrinio ir tinkamą retoriką. Įdomu, kad paminėjote, kad kažkokia gal juntama net atsakomybė ar noras įtraukti tą klimato kaitos temą į kūrinius, ypatingai, man atrodo, iš valstybės yra toksai noras, kad jeigu jie siunčia kažkur savo menininkus arba kūrėjus, arba finansuoja kažkokį tai projektą, tai dabar labai dažnai tas juntamas yra, kad jeigu tu apie ekologiją kalbi, tai tokia kaip žalia kortelė gauni, man atrodo, kartais ir toksai tokį patapšnojimą per petį, kad taip, mes dabar apie šitą temą kalbam, mums tai dabar rūpi ir man kartais įdomu, kiek nuoširdu tai yra, kiek žmonėms ir iš tiesų patiems rūpi, kiek labiau dabar yra toks iš aukštai kažkur toks pareikalavimas, kad dabar kalbam apie tai, dabar vaidinkim, kad mums rūpi, bet tada išėjus į gatvę, matant elementarias problemas, rūšiavimo sistemą, maisto pramonės taršą, tu matai, kad kažkokių realių sprendimų mes ne visada galų gale imamės ir gal kartais paliekame tai tokio kaip patoso dalyką. Ar jūsų nevargina šitas dalykas, kad kartais juntamas nenuoširdumas galbūt šitoje temoje? Taip, be abejo, vargina ir daug yra taip spekuliacijų arba žinojimas, kaip įsisavinti tinkamai projektinius pinigus, tai naudojami tam tikri raktažodžiai, tai taip, sutinku su jumis visiškai. Kaip dėl žmonių reakcijų, nes visgi Venecijos bienalėje šitas kūrinys išgarsėjo ir tikrai daug kas kalbėjo apie milžiniškas eilės ir žmonės negalėjo netgi patekti vietomis ir klausiu su jumis interviu New York'e, kur irgi ta pati problema, kad eilė nusidriekusi per visą gatvę, tai
Na, žmonės eina, sako, kad kitus ir sugraudina šitas kūrinys ir galbūt paveikia, bet kaip jūs pastebėjote, kokios yra žmonių reakcijos apie šitą kūrinį? Ar yra kažkoks noras keistis, ar kažkaip, na, jautriau suprantama ta klimato kaitos problema? Ką jūs pastebėjote? Tai turbūt irgi iš recenzijų arba asmeninių žiūrovų atsiliepimų galima pastebėti, kad tas kūrinys labai veikia emociškai ir asmeniškai. Paliečia, nes žiūrovai turbūt gali susitapatinti su vienu arba kitu veikėju arba išgyventi tos tokie katarsi, tragizmą arba liūdesį, bet aš nežinau, kaip toliau tų žiūrovų susiklosto gyvenimą, ar jau tas kūrinys čia taip juos pakeičia ir jie, žinot, išeina ten gyventi į miškus, tampa veganais, nevairuoja, tik mina dviračius. Aš nemanau, kad menas yra toks galingas, kad galėtų keisti ir aš, ir tai mes, kūrinio autorės tokios misijos, žinot, ten, kad esam kažkokie mesijai, gelbėtojai, neprisiemam ir būtų naivu ir egocentriška galvoti, bet galbūt tas katarsio išgyvenimas kažkuo gal vis tiek perkeičia, paveikia ir gal mikro lygmenį tam tikrus įpročius koreguoja. Mhm. O gal ir ne, gal tai buvo, žinot, tik estetinis malonumas trukęs 60 minučių, aš nežinau. Aš manau, kad užtenka tos mažos sėklos kažkokios, tai kartais tik tiek ir tereikia. O galbūt kartais girdėjo apie klimato kaitą visais įmanomais formatais, bet negirdėjo būtent šitaip. Ir galbūt yra, na, aš kaip sakau, užtenka kelių žmonių, kartais atrodo taip masės, klauso masės, žiūri, bet jeigu vienas žmogus prieina ir sako, vat man būtent to reikėjo, kad aš galų gale susimąstyčiau diena iš dienos, kokią aš pėdsaką palieku, arba ar aš noriu tokioje planetoje gyventi, tai man atrodo, gal kartais to net ir užtenka, nereikia kažkokio patoso visame tame ir ten šlovės pasiekti. Tai pabaigai man kilo klausimas, problemos sprendimo ir atsakymų nepateikė opera, ji labiau pateikė tokius užgludintus, taip gražiai paslėptus faktus, kas vyksta su mūsų planeta. Kaip jums atrodo, ar mes turim kovoti, ar vis dėlto tiesiog kas belieka atsigulti paplūdimyje ir stebėti, kas vyksta su mūsų planeta? Turbūt kiekvienas suranda savo būdą, galbūt kažkas tiesiog yra jų pašaukimas būti aktyvistais ir kovoti, ir ta kova yra reikalinga, o kiti galbūt gali gulėti pleže, mėgautis gyvenimu, bet auginti vaikus, kas šiaip irgi yra labai neekologiška ir plėšrūniška, bet tuos vaikus auklėti taip, kad jie ateityje būtų sąmoningi, tai labai yra daug būdų. Ačiū Jums labai už pokalbį. Palinkėčiau didžiausiai sėkmę Saulėje ir Jūroje, bet jau susilaukė ir dar garantuoju, kad susilauks. Tai linkiu stiprybės, neprarasti valios ir kurti toliau. Ačiū labai. Ačiū, dėkui. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Likite su Delfi televizija. Nesvarbu, ką naktį kramsnoji, jeigu teisingai rūšiuoji. Traškučių pakelius, kombinuotas pakuotes, mes į geltoną plastiko konteinerį. Žaliasis taškas.